Vasaros pradžioje ekraną sulaukė pastiprinimo iš Serbijos. Į Panevėžį atvyko polėjas Dežan Dženič. 27 metų futbolininkas jau netrukus debiutavo UEFA čempionų lygos atrankos rungtynėse ir pelnė įvartį į Islandų vartus. Deja, jis nebuvo įskaitytas. Ir nors futbolininką Lietuvoje pirmaisiais mėnesiais lydėjo traumos, jis iš karto tapo svarbia komandos dalimi. Serbas kol kas nesužaidė nė 10 rungtynių šalies čempionate, tačiau jau spėjo pasižymėti įvarčiu ir 2 rezultatyviais perdavimais. I finished season in Serbia and immediately I come here. I don't have time from rest. Baigė sezoną Serbijoje, iš karto atvykau čia. Net neturėjau laiko pailsėti ir atsigauti. Serbijoje turėjome daug sunkių rungtynių, privalėjome laimėti viską, todėl kurį laiką jaučiausi pavargęs. Kai pradėjau žaisti ekrane, patyriau keletą smulkių traumų, o paskutinį kartą susižeidžiau rungtynėse su banga. Po mačo dar buvo viskas gerai, bet apie 1 valandą nakties pajutau skausmą ir mano kelis ištino. Manau, kad man tiesiog atsiliepė poilsio trūkumas, be to man nelabai sekėsi. Pirmieji mėnesiai komandoje man nebuvo labai sėkmingi, bet dabar jaučiuosi gerai ir tikiuosi, kad jau kitose rungtynėse parodysiu, kaip galiu žaisti. Vos įsiliejęs į komandą, serbas iš karto išsiskyrė itin gausių išprovokuotų pražangų skaičiumi, bet grubus varžovų žaidimas jam nenaujiena. Lietuvoje mane labai dažnai stabdo pražangomis ir smūgiais į kojas. Galbūt todėl, kad dažnai būnu su kamoliu ir laimiu dvikovas. Aš mėgstu būti ten, kur yra kamolys. Man patinka demonstruoti savo sugebėjimus, mušti įvarčius ir jais džiaugtis. Galbūt dėl to mane taip dažnai neleistinai stabdo. Tačiau man patinka kietas žaidimas, nes manau, kad futbolas vyriškas sportas. Žaidžiu daugelyje pozicijų, tačiau man parankiausia rungtyniauti vidurio polėjų. Buvusiuose klubuose aš žaidžiau ir kairėje, ir dešinėje. Lygiai taip pat treneriai keičia mano pozicijas ir ekrane. Jaučiuosi gerai, kai treneriai vykdo pozicijų rotaciją. Visose pozicijose rungtyniaudamas atsiduodu 100%, tačiau manau, kad geriausiai jaučiuosi žaisdamas vidurio polėjų. Pastaruoju metu ekrano komanda kardinaliai atjaunėjo, tačiau polėje sudėties pokyčiuose išvelgia didelį potencialą. We have lot of young player and they don't have some big experience to play big game. Ekrane šiuo metu yra labai daug jaunų žaidėjų. Jie dar neturi daug žaidybinės patirties, tačiau ji įgyjama tik rungtyniaujant. Treneriai gerai daro skirdami jiems žaidybinio laiko. Jaunimas jaučiasi laisvai ir bando atrasti save aikštėje. Jie atiduoda visas jėgas treniruotėse, todėl manau, kad po metų kitų šie vaikinai taps aukšto lygio žaidėjais. Kada jaunimas parodys visą savo jėgą, nežinau, gal po metų, gal po 2, o gal net kitose rungtynėse, laikas parodys. Tačiau manau, kad šios komandos laukia šviesi ateitis. Spalvinga futbolininko biografija galintis pasigirti polėjas yra žaidęs tokiose šalyse kaip Lenkija, Olandija ar Makedonija, o pastaruosius 3 sezonus rungtyniavo vienoje pajėgiausių Serbijos aukščiausios lygos komandų Jagodina. Jagodina is a big club and they have very big stadium. We play very good. Tai stiprus klubas, turintis didelį stadioną ir nemažai patyrusių žaidėjų. Pirmus metus, kai prisijungiau prie komandos, sezoną baigėme 4 vietoje ir iškovojame galimybę rungtyniauti Europoje. O kitą sezoną mes iškovojame ir šalies taurę. Čia praleisti metai man davė daug patirties. Kodėl atvykau čia? Dar ankstesniais metais aš mačiau ekrano rungtynę su Borisovo Bate komanda čempionų lygoje. Jos man paliko įspūdį. Ekranas gera komanda. Prie jos prisijungiau, todėl kad noriu kažko naujo. Noriu pokyčių, pabandyti rungtyniauti kitoje šalyje, pažiūrėti, koks futbolas yra Lietuvoje. Manau, kad čia gera vieta. Every country it's different. Example in Poland it's so strong. I was there and kiekviena šalis vis kitokia. Pavyzdžiui, Lenkijoje futbolas yra kietas, daug grubių dvikovų. Čia Lietuvoje yra šiek tiek kitaip negu Lenkijoje ar Serbijoje, tačiau daug maž viskas panašu. Tačiau kur bebūčiau, rungtyniauju taip, kaip sugebu geriausiai. Būtent Lenkijoje polėjas yra įmušęs įvartį, kurį visuomet su malonumu prisimena.
Man labiausiai įsiminė rungtynės Lenkijos aukščiausioje lygoje. Aš žaidžiau LKS Lodž komandoje, rungtyniavome su Krakovija, privalėjome laimėti, bet mačo pabaigoje atsilikinėjome 1-3. 85 minutę aikštėje po keitimo pasirodęs geras mano draugas išlygino rezultatą 3-3. Jau per pridėtą laiką aikštėje pasirodžiau aš, tuomet man buvo 23 metai. Jau paskutinėmis sekundėmis komandos draugas atliko perdavimą į baudos aikštelę ir aš įmušiau pergalingą įvartį. I scored last second. Wreszcie prawdopodobnego! Zespół MKS-u wygrywa 4-3. Sunku apibūdinti, kaip tuomet jaučiausi. Visi žaidėjai supuolė mane sveikinti, fanai buvo euforijoje, man tai buvo didinga diena. Legionierius atvykęs į ekrano komandą nuo pat pirmos dienos joje vienišas nesijaučia, kadangi ekipoje rungtyniauja dar du jo tėvinainiai – Marko Andželkovič ir Aleksandr Šušner. Yeah, it's always good when you have somebody who speak your language and... Visada geriau, kai šalia yra kalbančių tavo gimtąją kalbą. Kartu su Marko ir Aleksandru praleidžiame nemažai laisvo laiko. Po treniruočių kartu einame į miestą, kalbame apie futbolą. Kai esi vienas, nesijauti taip komfortabiliai. Dabar komandoje yra dar du šaunus vaikinai. Tai kur kas smagiau nei būti vienam. Ekrano legionierius komandoje kalbos barjero nejaučia. Futbolininkas jau žino svarbiausius lietuviškus žodžius ir frazes. Yeah, I understand this gerai, dobro. And I understand football we have Suprantu šiek tiek lietuviškai, žinau žodį gerai, Serbijoje mes sakome dobro. Šiaip suprantu, ką sako treneris, kadangi futbole nereikia daug žodžių. Kairė, dešinė, dar keletas frazių, jų nėra daug. Tačiau noriu išmokti šiek tiek jūsų kalbos. Kalbu angliškai, tačiau ne itin gerai. Taip pat moku rusiškai, su treneriai susišneku. Manau, kad po kelių mėnesių mokėsiu jau daugiau lietuviškų žodžių. Į Lietuvą serbas atvyko su žmona ir 8 mėnesių sūnumi. Žaidėjas netrukus rado bendrą kalbą su komandos gydytojo Ramūno Širvinsko šeima, auginančią panašaus amžiaus vaiką. They help me every time. I ask him about my son. They help me. They show me some shop when I must buy that. And they are very, very good. And it's very funny. Jie man nuolat padeda, rūpinasi, kaip laikosi mano sūnus, parodo, kur ir ką mieste galima įsigyti. Beje, būtų labai linksma pamatyti, kaip mes su Ramūnu bendraujame. Jis angliškai kalba ne itin gerai, todėl dažniausiai kalbame rusiškai, o aš rusiškai irgi nešneku ypač gerai. Todėl dažnai visi šypsosi, kai mes bandome kalbėtis. Neretai susišnekame tiesiog gestais, jie labai malonu žmonės. Noriu Ramūno šeimai padėkoti už tai, kad man padeda. Because of lots of stuff, because they help me so much. Kai mano sūnus yra čia, aš turiu kur kas daugiau jėgų ir motivacijos žaisti. Šeima man yra ypatinga. They are something special for me.